Sveiki visi įsijungę laidą Ekovizija. Šį kartą keliaujame į miestą įsikūrusi tarp Vilniaus ir Rygos, Panevėžį. Pažiūrėkime, kaip šis daugiau nei 100 tūkstančių gyventojų turintis miestas tvarkosi su savo atliekomis. Panevėžys – vienas didžiausių Lietuvos miestų, įsikūręs Šiaurės Lietuvoje, vidurio Lietuvos žemumoje, abipus Nevėžio. Vakarinėje miesto dalyje praeito amžiaus viduryje pastatyti daugiabučių mikrorajonai, tačiau nemažai mieste yra ir privačių namų. Visi gyventojai šiandien turi galimybę ne tik atsikratyti komunalinėmis atliekomis, bet ir rūšiuoti antrines žaliavas. Savivaldybė turi sudaryti sąlygas gyventojams tomis atliekomis tinkamai atsikratyti, jas surinkti, rūšiuoti. Todėl dar 2000 metais buvo parinktos vietos ir patvirtinta kolektyvinio naudojimo aikštelių schema. Tuo metu buvo 171 aikštelė mieste. Pradžioje buvo tik mišriom komunaliniam atliekom surinkti konteineriai, bet labai greitai šalia jų atsirado ir stiklui, popieriui bei plastikui ir metalui surinkti konteineriai. Vėliau didžiulė plėtra vyko 2004-2007 metais. Tuomet mes įrengėme aikšteles ir individualių namų kvartaluose kolektyvinio naudojimo. Prie išvažiavimų iš kvartalų ir gyventojai tai pratinosi rūšiuoti, bet buvo tik tie trys konteineriai. Šiuo metu mieste yra 261 bendro naudojimo atliekų surinkimo aikštelė. Tačiau ne visose stovi spalvoti rūšiavimo konteineriai. Todėl šiais ir kitais metais savivaldybė žada dar daugiau galimybių gyventojams rūšiuoti atliekas. Ir bus įrengta arba suremontuota 163 aikštelių, įsigyta 758 konteineriai. Bus naujo vieta, kad kiekvienoje aikštelėje atsiras konteineriai biologinėms atliekoms surinkti, tai yra žaliosioms maisto atliekoms. 10 vietų bus tekstilės atliekoms surinkti konteineriai specialus pastatyti. Individualių namų gyventojai, kaip minėjo savivaldybės specialistė, pratinami atliekas rūšiuoti jau nuo 2004 metų. Tačiau bendro naudojimo konteineriai pastatyti prie individualių namų didelio postumio rūšiuoti atliekas nedavė. Ir dabar, kai išdalinta jau 5500 konteinerių, pastebėjome, darėme pernai metais tyrimą, 16 metais ir 17 pradžioje, visus metus tyrėme susidarimo normas ir pastebėjome, kad individualių namų kvartale sumažėjo mišrių komunalinių atliekų. Padaugėjo rūšiuojamų atliekų, labai padaugėjo, tiesiog tai mes džiaugiamės, sąmoningumas žmonių auga ir matome, kad sudarius sąlygas rūšiuoti, žmonės rūšiuoja. Šiuo metu individualių namų gyventojai turi po 3 skirtingus konteinerius. Vieną mišrioms atliekoms ir 2 antrinėms – plastikui, metalui, popieriui ir stiklui. Prieš tai mes turėjome vykdami maišų sistemą. Reiškia, dalinom gyventojom maišus ir rinkom antrinės žaliavas. Reiškia, surinkdom taip 25-30 tonų. Kada įdegėm tą konteinerinę sistemą, mum skaičiai smarkiai šoktelėjo iki 300 tonų. O jau 16 metais pasiekėm 550 tonų iš individualių namų. Atliekas mieste surenkanti ir tvarkanti įmonė yra atsakinga už visų atliekų – mišrių komunalinių, pakuočių ir stiklo atliekų surinkimą. Visos pakuočių atliekos surinktos tiek iš individualių namų konteinerių, tiek iš kolektyvinių atliekų surinkimo aikštelių konteinerių keliauja į įmonę. Pakuočių atliekas mes mieste renkame kolektyvinėse aikštelėse, reiškia, su tais vadinamais varpeliais, kur sudaromos sąlygos rūšiuoti žmonėms gyvenantiems daugiabučiuose namuose, o privačiuojame sektorėje esame išdalinę individualius konteinerius rūšiavimui. Reiškia, mes tą rūšiavimą pradėjom, gal sakykime, vieni pirmųjų Lietuvoje, 15 metais. Ir šita mūsų akcija neliko nepastebėta. PTO organizacija, pakuočių tvarkymo organizacija, organizuoja kasmetinį konkursą pakuočių lyderiai ir mes 16 buvome metais įvertinti kaip vieni iš pirmųjų. Laimėjome 3 vietą, kaip vieni iš pirmųjų Lietuvoje tokį kiekį įdėgėme individualių konteinerių. Mišrių komunalinių atliekų kiekiai mieste vidutiniškai per metus sumažėja 5-6 procentais.
Šios atliekos keliauja į Panevėžio regiono atliekų tvarkymo centro mechaninius biologinius atliekų apdorojimo įrenginius. O pakuočių atliekos vežamos į įmonės cechą, kurios yra išrušiuojamos į kelias frakcijas. Popierius rušiuojasi į laikraštinį popierių, į skrajutės, reklaminius lankstinukus, į pakuotės popierių, tą vadinamą gofro kartoną. Lygiai taip pat ir plastikai rušiuojasi į plėvelę, skaidrę, spalvotą, į tas vadinamas PP bambaliai vadinami, polipropileną, aukšto suspaudimo, žemo suspaudimo ir ten daugybė frakcijų. Visas šitas paruoštos antrinės žaliavos iškeliauja perdirbimams, kurie toliau tolimesnėme procese iš šitų antrinių žaliavų padaro produktą. Iš kolektyvinių atliekų surinkimo aikštelių mišrios atliekos specialiuoju transportu renkamos kiekvieną dieną, o iš individualių namų kas porą savaičių. Ir čia priklausomai nuo gyventojų kiekio, nuo susikaupimo normos, jie turi galimybę išpilti atliekas arba kas dvi savaitės, arba kas ketvirtą savaitę. O pakuotės iš individualaus srauto renkam popierį kartoną į mėnesį kartą, o stiklą renkam į ketvirtį kartą. Du kartus per metus, pavasarį ir rudenį, miesto gyventojai turi galimybę didelių gabaritų ar pavojingomis atliekomis atsikratyti nevažiuodami į specialią aikštelę. Nes jos renkamos apvažiavimo būdu. Informacija apie tokiu būdu renkamas atliekas žmonės randa vietinėje spaudoje, savivaldybės interneto svetainėje. Tas kiekis truputėlį nežymi, bet auga ir laikas nuo laiko žmonės labiau kreipia dėmesį, skaito skelbimus, pranešimus, kada bus vežamos, jas suruošia, sukaupia ir vienu metu išveža, kiek jį auga. Panevėžio mieste yra įrengtos trys didžiųjų ir pavojingų atliekų priėmimo aikštelės. Dvi iš jų priklauso regiono atliekų tvarkymo centrui, viena – Panevėžio specialiojo autotransporto įmonei. Mes atsižvelgiam gyventojų tokį poreikį ir nuo balandžio 15 iki lapkričio 15 šios aikštelės dirba visomis dienomis savaitės. Tik tai vat žiemos laikotarpiu nedirba sekmadieniais ir pirmadieniais. Kiekvienais metais atliekų kiekiai auga. Jeigu pirmais metais buvo apie 2000 per metus, na, iš aikštelių vėliau dar papildomai pasistatėme keletą, tiksliau tris aikštelės didžiųjų, tai gal dėl to truputėlį irgi išaugo skaičius, bet šiandien matome, kad na, jau praeitų metų statistika vadovaujantis, kad atliekų kiekis tikrai ženkliai išaugo ir tai rodo, kad tikrai jomis naudojamasi, jos pasiteisino ir žmonės tiesiog turi galimybę atvežti ir atiduoti. Per metus iš visų šešių regione esančių didžiųjų ir pavojingų atliekų priėmimo aikštelių dabar surenkama 5,5 tūkstančio tonų atliekų. Čia gyventojai nemokamai gali pristatyti smulkias statybos ir griovimo atliekas, asbesto turinčias atliekas, 5 automobilių padangas, makulatūrą, plastiko stiklo atliekas, nenaudojama buitinė technika ar baldus. Į šią aikštelę žmonės veždami pavojingas ir didelių gabaritų atliekas gali pristatyti ir žaliasias atliekas, kurios keliauja į kompostą. Žaliųjų atliekų aikštelė yra įrengta Panevėžio regiono atliekų tvarkymo centro teritorijoje. Ji ir yra skirta gyventojų bei miesto komunalinio ūkio atvežamų žaliųjų atliekų kompostavimui. Suprantama, kad tai yra medžių genėjimo atliekos, tai reiškia šakos, toliau lapai, žolė, obolių kartais išspaudų patenka, tai kas sakykime, supūna, iš ko galima pagaminti kompostą. Šakas susmulkinam ir jeigu galime atiduodama į biokūrą, jeigu ten kažkokios yra prastesnės kokybės, kurios nelabai tinka, maišome kartu su lapais, žole ir juos tiesiog laistome, per maišome, kad įterpti deguonį ir, sakykime, tai vėlgi procesas trunka metai, galbūt pusantrų galima tai padaryti greitai, bet tada didesnė savikaina. Dalis pagaminto komposto yra parduodama, o kita dalis tampa prizu ar paskatinimu tiems, kurie į didžiųjų atliekų surinkimo aikšteles pristato seną buitinę techniką. Taip puikios kokybės kompostas tampa daržų trąša. Dėkui, kad žiūrėjote. Į Panevėžį dar sugrįšime ir kitą savaitę, bei kalbinsime darželinukus ir moksleivius, kurie jau žino, kaip rušiuoti atliekas. Likite su Lietuvos ryto televizija ir įsijunkite mus kitą sekmadienį. Iki!